Nu tai ką, sveikut, sveikutėliai, gerut, gerutėliai, brangus Inkilo žiūrovai. Ruošiuosi jau važiuot. Kai atvažiavau vakar vakare, tai vienas parkingas ten buvau. O dabar žiūriu, pritraukiau frėjo aplinkui save. Viską. Galima apeiti mašiną, apsižiūrėti. Ir važiuoti. Orą pumpuoju dabar. Kaip šiandien šilčiau, negu vakar buvo. Ir Danija, ir... Nors pašalė, žemė tai pašalė. Buvo tušės parkings pakankamai. Reik važiuoti. Toks biški dar apsimeguojas. 5:30 yra, tai jau važiuosi. Ant tokį dar. Tamsu šią parkingį šiek tiek. Judam. Užkrovimą. Čia biški purvins toks. Tai lentų ant žemės nemečiau, bet va, kai purvins nenori, mes lentų ant žemės. Tai sugalvojau kavą ant lifto čia patogu pasidėti. Ten į tarpą. Kur paletnikai. Tai va, atvažiuot su lietuvaitės dirb. Pradėjau angliškai kalbėti su juo. Saka, gal rusiškai kalbiu. Kalbu. Po to pamatė mašiną, saka, tai gal ir lietuviškai kalbiu. Sakau, kalbu ir lietuviškai. Žodžiu. O nuo jau ofisą tai dar net netidaryta priekabą atvežiau, sakau, čia atvežiau jums. Sako, kur pasirašyti. Pasirašė, dar net nematė, ką atvežiau. Viską. Tai gerai, patik man taip, kitai būn. Laukim. O čia išsikrovęs. Krovinę neturiu jokią, čia iškrovime laukiu. Tešlinė. Buterbrodą pasidariau su kilbaske. Galim valgyti, biškį užkasti pusryčių. Kol yra laiko. Žiūrėsim, gal iš vis čia šiandien nieko nebeduos, nežinau. Liūdėsėlis visai čia daros. Jei, biškį pavalgiau buterbrodų su dešra. Gavau pakrovimą. Važiuoju krautis, tai du pakrovimai bus šiandien, tik iškrovimų daug. Kokie 5 gal, bet turbūt per 2 dienas išsikrausiu čia. Va, tai du Göteborgiai iškrovimai. Čia kažkada buvo, 24/7 buvo tokia įmonė. Esu buvęs ten, atsimenu. Tai tenais viens iškrovimus, po to Mestra Frolundoj, po to Jon Čiopings. Po 200 metrų staigiai sukite dešinien. Ir Mestervike, jau čia prie Baltijos jūros. Nu tai, bent jau šiandien dienai, tai gausis vėl pilna darbo diena praktiškai. 200 kilų pravažiavau, 220 kažkur. Ir dabar pažiūrėjau, iki po pakrovimų ir iki kelto man čia gaunas, visai gaunas čia. 300 dar. 600 beveik. Važiuokite maršrutu 10. Tai visai pilna darbo diena gaunas. Aišku, galėtų būti ir geriau, bet jau gerai, gerai. Nemėlis sakyt, kad čia kaip būt, kartais po 200 važiuoja ir ta. Iš tų dalinių, tai dabar su tais kroviniais ne kažką, tai jeigu ne tie daliniai, tai iš vis to vietų. Tai bent tiek darba yra. Jie ir gelbiai. Nes jeigu vien su pilnais, tai lengvas kroviniuks. Akustinės plokštės vėl krausiu. Čia dabar šiaip kažką pasikrausiu, biški. Ir po to akustinių plokščių. Tai tos akustinės plokštės, tai nėra baisiai sunkės. Na, biški sunkės, bet ne stipriai. Iš viso 12 tonų. Tai va, nuvažiuojam. Pasikrovo pirmą vietą. Čia 12 palečių lengvų dvitonikės. Važiuoju dabar į Trolldektą krautis akustinių plūkščių. Ten vėl sakys du šuonus daryti, bet pabandysiu paprašyti, kad gal riochlą duos, tai su riochlą susistumdys, nereikės antrą šuoną daryti. Jie ten tipo negali jie ten stumdyti palečių. Tipo šakės trumpas ir negali per pastumti.
kad jeigu riochlą duos, tai galėsiu postus sustumti. Turbūt nebus čia problemų dėl to. Pavyzdį dabar gerą, kaip atrodo, kai sugent vilkikas šitam autostradai. Kaip turėtų atrodyti. Čia va, vikingiukai turi šitą mėlyną švieselės pas juos, pas danus. Du vikingai atvažiavo viską. Juosta uždaryta. Mėlyni švieturėliai, viską. Liuks. Tai tokį sunku jau atsitrenkti ir nušluoti jūs. Ir nepamatyti. Į troldektą čia tas akustinės plokštas krautas. Tai žiūriu, čia į Liebiškį susidaręs yra. Viską. Keturios frėjos buvo, viena išvažiavo. Oi, dabar viena išvažiuoja, tai jau galiu aš važiuoti. Tai nėra blogai. Stūkiu į sąrašo galą. Va, pasikrausim. Ir lėksim į keltą. Abu šuonus teks daryti. Nu, bent porą praliotų. Bjauru, kaip yra abu šuonus. Bet kartais tenka. Stumsim biškį atgal, kad pravažiuot kariuks galėtų. Ir toliau lauksim. Visgi per abi pusės lengviau, čia visokių biškį padėliuot reikia. Va, tai čia šitą vieną visą frėją iškrausiu. Apačioj čia turim darbą irgi. Žodžiu, judėsim. Mano žiūrovėliai pasikroviau, visgi per abu šuonus. Viską. Tie šlipsai gerai, kai abu šuonus atidarytai, nenukrent diržai. Va, aukštesnės paletės pasirišau, viską. Galim užsidarinėti ir varyti. Vis tiek palaipėjai biški. Sušyli. Nebe šalt pasidaro. Viską. Ką, judam, užsidarom ir važiuojam. Ponai, bet va, ateini į toletą vairuotoją, neužšūdą laiką. Va, visko yra ir papirinį rankslašį, ir poletinę popieriaus, ir dušas yra, galim išsimaudyti viską. Va, kaip atrodo, normalioj firmai turi atrodyti viskas. Va, galim rankas nusiplauti, noriu veidą. Ir važiuosiu į keltą. Tas plokštės toletą matau, tas pačias kur vežu, net išmatavimas toks pat. Dar koks įdomus dalykas, kur šiandien iš tikrųjų Rockwoolą, tai irgi į gamyklą, kur plokštės šitas gamin. Tai čia akmens vata yra įeinanti į sudėtį čia, garsą izoliaciją. Toletė aktualu. Tai va, einam laukan. Važiuojam į keltą. Nu ką, atvarau prie keltą, jau kaip ir vakarėja, viską, dabar klausimus, ar galėsiu atvažiuoti, kaip tais matau lempikės šviečiu, pro McDrive'ą, kad reikėtų eiti ten jau. Sukite dešinien ir važiuokite E45. Mani žiauriai nervint, kaip nemirkščiai žalis, vat, kaip dabar stresą man keli. Kai važiuoju ir užsidė geltons ir būn su lengva mašina, tai čia nieko, bet kai su sunkvežimiu, tai tau užsidėk, būn dažnai greitis koks 70, liek 100 metrų, jau užsidėk tau geltons. Tai, jeigu su kokiu nors lievu kroviniu važiuoji, tai nelabai jaukų stabdyti staigiai. Va, McDrive sveik matau.
pasiruošti CMR'us reik, metrikus savo. Nereik slipt niekur. Bet jeigu su ADR'u važiuoji, tai reik lipt tada. Niekur nedings vis tiek. Kad ir low quantity. Ten kai važiuoju su normalu, kai važiuodavau. Tada jau reikia. Pasiruošiu metrikus. Eisim į pauzę. Trims iškrovims Göteborge, tai reiks spėti. 6 ryto sakė Freja, kad atsidaro. Tai būtų gerai. Nu, reik anksti išsikrauti. Tikiuos rytoj išsimėtyti viską ir dar pasikrauti kažką. Tai. Nuo Göteborgo paskutinis iškrovims ten apie 300 kilų, tai, tai apie pietus turėčiau išsikrauti, tai kažkaip galvoju. Nu, kažką Nordkarjerį liepė apsisukti. Vartus atidarė. Pasikelk tinginį, kaip susikinėjai. Liešo padangas. Šitą irgi išvaro. It's 13 tons in total. Okay. 13? 13, yeah. Nusiuntė į bilietų ofisą. Yeah. You're welcome. I'm sorry. It's okay. You sent a first report. Sorry? 30? 13. 13, yeah. Yes, not 30, but 13. Seven, yep. Yeah. Thank you. You're welcome. Nu va, turbūt viską girdėjot. Septintą juostą sakė varyt. Simpatiška mergaitė, viską. Šypsos, geros nuotaikos. Neusiknisus tokia. Kartais būna tokia, žinot, kaip Maksimo kasininkas tokias. Matos, kad, nu, nėrint pik žmogus, bet tokia suvargus. Ten darbė taip būna suvargę žmonės kartais. Kad žiauriu. Čia tokia nesuvargus. Na, jauna da. Dar mato valandą nedaug. Dar jauna. Kaip pristuks moto valandą, taip iški kitaip jau bus. Va, nu ką, užsidarom šalį. Pradedam pauzę. 19.3 pradedam Lietuvoje. 18.3 vietos laiku. Atmatuojam 11 valandų, tai 5.3 plus išvažiavimas. Tai va, kaip tik ant 6 ir baigsis man pauzė. Tai viskas gerai gaunas. 5.3 ir plus įvažiavimus, išvažiavimus, tai grinai 6 maždaug ir baigsis.
Nes čia greitai važiuoji, greitai išvažiuoji. Va. Galim eiti, polisiaut valandėlį. Montuot video einu. Tai va, tai sėdžiu jau. Galvoju čia dar kažką pasakyt. Ai, tai šiaip pastebėjus, kad davė dažnai būt mergas arba labai gražias, arba labai baisias. Bet baisias tai būn tokias, kad Lietuvoje tokių nebūn. Tokias būn 2 metrų. Nebūtinai stora, bet būn didelės tokias. Didelės, sakau, 2 metrinės kokias. Pasižiūri, išsigasti, ginčytis net nenorėtum. Va, tai tokių būn. Ir būn labai gražių. Va, tokių vidutinių kažkaip nepastebi turbūt, nebent iš kur nors nevietinės. Va, tai čia toks nukrypims į lankas biškį. Va, ką, aš einu palsiauti. Reik montuoti video, čia dar emailų prisintę, sąskaitų visokių apmokėti. Dar čia, žodžiu, reikaliukų yra. Polsiai. Tai va. Tai kritaus, ačiū, kad žiūrėjot. Labai smagu, kad esat su manim. Iki.